Ir tą pačią progą, dabar jeigu mane mato teisėsaugos atstovai, prokuratūra, policija, jūs turit labai gerą šansą, kaip minimum, apklausti Domino teatro vadovybę, pareikalauti sutarčių. Aš garantuoju, kad jūs rasit labai įdomių dalykų. Ir tokiu būdu, gerbiama teisėsauga, jūs turit labai gerą šansą pagaliau parodyti, kad Lietuvoje irgi gerbiama intelektuali nuosavybė. Padaryti kažkokį judesį tą kryptim, kuri išves mus iš to gėdingo plūduriavimo kažkur dugne grafikų, kuriuose valstybės Europos Sąjungos atsispindi pagal sėkmę kovojant su piratavimu. Mes esame labai blogoje situacijoje. Vagiama yra toliau. Man atrodo, ir Latga galėtų šitoje vietoje įsikišti ir pasidomėti, kaip ten kas yra.